Lietuvos kariuomenės atkūrimo šimtmečiui. Mėly Lietuvos televizijos žiūrovai, būkite pasveikinti iš Šiluvos švenčiausiosios mergelės Marijos gimimo atlaidų iš Šiluvos, kurioje jau daugiau nei 400 metų renkasi piligrimai iš visos mūsų tėvynės ir iš užsienio dėkoti Dievui už Mariją, už Jėzaus gimdytoją, už Dievo motiną. Ir šiais metais, kuomet visuotinė bažnyčia švenčia ypatingų būdų pašvestą į gyvenimą, tai yra vyrus ir moteris vienuolius, seseris ir brolius, kurie savo gyvenimą atnešė ir paukojo Dievui, ir Dievas priėmė jų gyvenimą, pašventino ypatingų būdų. Šiais metais ir Šiluvoje ypatingai meldžiamės už juos, o šiandien, kuomet švenčiama pagrindinė atlaidų diena, kaip įprasta ta diena, ypatingai meldžiamasi už šeimas. Tai yra ir šeimų diena. Ar įmanoma, kad būtų Dievui pašvestas gyvenimas ir kad Dievas turėtų ką pašventinti į kunigus, į brolius ir seseris vienuolius, jeigu nebūtų šeimos, jeigu nebūtų nuolankios, paprastos, tyros terpės, kur gali augti, bręsti tie pašaukimai, kurie paskui gali išgirsti Jėzaus kvietimą sek paskui mane. Kaip šeima yra svarbi, mes matome ir šiandien, ne tik pačiam bažnyčios gyvenimui, ne tik tam Dievui pašvestam gyvenimui, bet ir mūsų kasdieniam gyvenimui. Kaip ypatingai yra svarbios šeimos ir šių dienų iššūkio akivaizdoje, kad ir matant tą pabėgėlių krizę, kuri tik auga ir auks turbūt Europoje, kaip žinom, kaip svarbu, kad šeimos būtų pasiruošusios ir atviros priimti kitas šeimas. Kaip svarbu šeimoms būti atviroms ir tiems, galbūt, mūsų krašto ypatingiems nelaimėliams, tai yra našlaičiams vaikams, vaikų globos namuose esančiams, kurie laukia ir nesulaukia tų šeimų, kurios jos priimtų, įvaikintų, globotų. Galų gale, kaip svarbus yra Dievo palaiminimas mūsų šeimoms, mūsų kasdieniam gyvenimui. Tai štai dėl to ir meldžiamės šiandien Šiluvoje ir beveik visi Lietuvos vyskupai susirinkę kartu melsis už šeimas. Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Ramybė jums. Nuoširdžiai sveikinu visus čia susirinkusius, visus Lietuvos žmonės, mus matančius per Lietuvos televiziją, klausančius Marijos radijo. Ypatingai sveikinu apaštalų sosto nuncijų arkivyskupą Pedro López Quintaną, kardinolą Audrį Juozą Bačkį, arkivyskupą emeritą Sigitą Tamkevičių, Telšių vyskupą Joną Borutą, Kaišėdorių vyskupą Joną Ivanauską, Šiaulių vyskupą Eugenijų Bartulį, Vilkaviškio vyskupą Rimantą Norvilą, taip pat Vilniaus auxiliarą vyskupą Arūną Poniškaitį, Telšių auxiliarą vyskupą Liną Vodopjanovą, vyskupą emeritą Juozą Matulaitį, vyskupą Kestutį Kėvalą. Labai džiugu, kad kartu su mumis yra liuteronų ir ortodoksų bažnyčių atstovai, jos nuoširdžiai sveikinu. Džiaugiamės savo tarpę turėdami Lietuvos Respublikos ministrą pirmininką Algirdą Butkevičių su žmona ministrus, Seimo narius. Sveikinu čia esančius ir koncelebruojančius, kartu besimeldžiančius kunigus Kauno ir Telšių seminarijų studentus, sveikinu universitetų rektorius,
Lietuvos radio ir televizijos visuomeninio transliuotojo vadovybę ir bendradarbius, visus Lietuvos televizijos žiūrovus. Marijos radio direktorius, kunigas Gintaras meldžiasi už geradarius. Šiuose mišiuose gieda kamerinis choras Tedeum, mišus choras Diemedis bei karinio oro pajėgų pučiamųjų orkestras groja. Atvykusios gausios piligrimų grupės, visus jūs, o ypač šeimas, šiandien šeimų dieną melsimės patingų būdų už jūs. Noriu pakviesti apaštalų sosto atstovą nuncijų tarti mum sveikinimo žodį. Beneati fratelli nell'Episcopato, illustri autorità, cari fratelli e sorelle. Gerbiamieji broliai viskupai, gerbiamieji valdžios atstovai, brangus broliai seserys. Da 2000 anni fa la Chiesa si rivolge a Maria Santissima con le parole ispirate dall'angelo Gabriele: Ti saluto, piena di grazia, il Signore è con te. Jau 2000 metų bažnyčia kreipėsi į švenčiausiąją mergelę Mariją angelo Gabrieliaus įkvėptais žodžiais. Sveika malonėmis apdovanotoji, Viešpats su tavimi. Eppure questo è il saluto che tutti noi vogliamo oggi rivolgere alla madre del Signore. Ir būtent toks yra pasveikinimas, kurio norime kreiptis šiandien į mūsų Viešpaties motiną. È la testimonianza dei redenti che conoscono molto bene le meraviglie di grazie che l'Onnipotente ha operato in lei e per mezzo suo nel mondo intero. Tai yra atpirktųjų liudijimas, kurie labai gerai žino, kokie yra malonės stebuklai, kurios visa gali įvykdyti joje ir per ją visame pasaulyje. Anche io oggi, accogliendo l'invito del vostro carissimo arcivescovo Lionginas Virbalas, sono voluto venire in pellegrinaggio in questa bella basilica santuario di Nostra Signora de Shiluba, centro privilegiato della devozione mariana di tutta la Lituania, segnato dalla presenza di Nostra Madre Celeste. Aš taip pat priimdamas jūsų mylimo arkivyskupo Liongino Virbalo kvietimą, su malonumu atvykau kaip piligrimas į šią nuostabią baziliką mūsų motinos šventovė Šiluvoje, visos Lietuvos privilegijuota pamaldumo į mergelę Mariją vietą, paženklinta mūsų dangiškosios motinos buvimu. E per me è una grande gioia poter essere qui con voi e poter partecipare in questa Eucaristia per celebrare con voi le glorie di Maria e per implorare la sua materna protezione su tutta la Chiesa, sul mondo intero e molto particolarmente sulle famiglie. Man labai džiugu būti čia kartu su jumis ir taip pat kartu su jumis švęsti šią Eucharistiją, Marijos pagerbimo šventėje, ir prašyti jos motiniškos globos bažnyčiai visame pasaulyje, o ypač šeimoms. Anche il Santo Padre si fa presente in mezzo a voi attraverso la mia persona, il suo rappresentante nel vostro paese, e per lui imploreremo dal Signore, per intercessione della Beata Vergine Maria, le grazie più elette. Šventasis tėvas, atsiuntęs mane, kaip savo atstovo jūsų šaliai, yra kartu su jumis. Todėl melskimės taip pat ir už jį prašydami Viešpatį per švenčiausias mergelės Marijos užtarimą jam labiausiai reikalingų malonių. A tutti voi, confratelli vescovi, sacerdoti, religiosi, rappresentanti dell'autorità civile e fedeli qui presente, vi saluto con affetto e vi trasmetto l'amore, la vicinanza e la solidarietà del nostro Santo Padre Francesco che mi ha inviato qui fra voi al tempo che vi trasmetto la sua benedizione apostolica. Sveikinu visus jūs, broliai viskupai, kunigai, vienuoliai, valdžios atstovai ir visi čia esantys tikintieji. Ir laimindamas jūs apaštoliniu palaiminimu, perdodu jums šventojo tėvo Pranciškaus, kuris siuntė mane pas jūs meilę, artumą ir bendrystę. Nel nostro cammino di fede, sulle strade del mondo, abbiamo come modello compagnia e all'aiuto a nostra madre Maria Santissima, Maria,
l'infaticabile collaboratrice del figlio suo, il nostro Redentore, Maria, la prima e perfetta discepola di Gesù. Mūsų tikėjimo kelionėje, einant pasaulio keliais, mums pavyzdys, pagalba ir bičiulystė yra mūsų motina, švenčiausiai mergelė. Marija yra nepavarkstanti jos sūnaus, mūsų išganytojo bendradarbė. Marija yra pirmoji ir tubula Jėzaus mokinė. Marija, nostra madre, ma anche nostra educatrice e maestra, a lei rivolgiamo lo sguardo dell'admirazione e nella contemplazione, vedendola come il nostro modello, come l'impegno filiale di imitarla. Marija yra mums ne tik motina, bet ir mūsų auklėtoja bei mokytoja. Į ją kreipiame pilnus žavesio ir kontempliacijų žvilgsnius, žvelgdami į ją, kaip į mums duotą pavyzdį, su sūnišku įsipareigojimu sekti ją. A Maria Santissima, a nostra Madre Maria, pertanto affidiamo con filiale pietà la nostra preghiera, perché sia valorata dalla sua intercessione e con il suo aiuto possiamo ottenere ciò che per la nostra fragilità, con il solo impegno umano, non osiamo sperare. Dabar švenčiausiai mergeliai Marijai, mūsų motinai, patikėkime savo prašymus su sūnišku pamaldumu, kad jos užtarimu mūsų malda taptų vertinga ir su jos pagalba galėtume patirti tai, ko dėl savo trapumo vien tik žmogiškomis pastangomis nepajėgėme gauti. La Vergine Santa ci libera dai mali che ci affliggono e ci aiuti a valorare al massimo le grandi capacità di bene che il Signore ha profuso nei nostri cuori per poter guardare al futuro con più motivata speranza. Šventoji mergelė, išlaisvink mus iš blogybių, kurios mus plaka, ir padėk mums maksimaliai įvertinti didžias gėrio galimybės, kurias Viešpats yra įdėjęs mūsų širdyse, kad galėtume žvelgti į ateitį su vis labiau augančia viltimi. Come ben sapete, alla fine di questo anno, proprio nella festa dell'Immacolata Concezione di Maria, inizieremo l'anno santo della misericordia. Kaip jau gerai žinote, šių metų pabaigoje, kaip tik švenčiausios mergelės Marijos prasidėjimo šventėje, pradėsime šventuosius gailestingumo metus. Un anno giubilare, come diceva il Santo Padre, per vivere nella vita di ogni giorno la misericordia che dà sempre il Padre estendendo verso di noi, per lasciarci sorprendere da Dio, che non si stanca mai di ripetere che ci ama e vuole condividere con noi la sua vita. Tai bus jubilėjiniai metai, kaip šventasis tėvas sakė, kad gyventume kasdienoje gailestingumu, kurį nuo amžių tėvas mums išlieja, kad leistume Dievui mus nustebinti, nes Dievas niekomet nepavargsta mums kartoti, jog mus myli ir nori su mumis dalintis savo gyvenimu. Un anno santo in cui la Chiesa, cioè tutti noi, annunci in maniera forte la misericordia di Dio, essendo testimonia veritiera della misericordia divina, professandola e vivendola come il centro della rivelazione di Gesù Cristo. Šventieji metai, kuriais bažnyčia, tai reiškia mes visi labai aiškių būdų skelbėme Dievo gailestingumą, kaip Jėzaus Kristaus apsireiškimo esminį momentą, būdami tikri dieviškojo gailestingumo liudytojai, išpažindami jį ir juo gyvendami. Un anno giubilare della misericordia in cui la Chiesa si faccia eco della parola di Dio che risuona forte e convincente come una parola e un gesto di perdono, di sostegno, di aiuto, di amore. Non si stanchi mai di offrire misericordia e sia sempre paziente nel confortare e perdonare. Jubilėjiniai gailestingumo metai, kuriais bažnyčia taps Dievo žodžio aidu, skambančiu stipriai ir įtaigiai, kaip atleidimo žodis ir gestas, kaip palaikymas, pagalba ir meilė. Niekuomet nepavarkstanti teikti gailestingumą ir visuomet būdama kantri, guodžianti ir atleidžianti. A questo proposito, e per fare un gesto concreto in preparazione di questo anno santo della misericordia, di fronte alla tragedia di decine di migliaia di profughi che fuggono dalla morte per la guerra e per la fame,
e sono in cammino verso una speranza di vita, il Santo Padre, domenica scorsa, durante la preghiera dell'Angelus, ci ha ricordato che il Vangelo ci chiama, ci chiede di essere prossimi dei più piccoli, gli abbandonati. Besruošdami šiems šventiesiems gailestingumo metams, galėsime atlikti konkrečius veiksmus, žvelgdami į dešimtis tūkstančių pabėgėlių tragediją, kurie bėga nuo karo ir bado, keliaudami su viltimi gyventi. Šventasis tėvas praeitą sekmadienį per viešpaties angelo maldą mums priminė, kad Evangelija mus kviečia ir mūsų prašo būti artimu tiems, kurie yra patys mažiausi ir apleisti. A dare loro una speranza concreta, non soltanto dire coraggio, pazienza. Kad jiems galėtume konkrečiai suteikti vilties, ne vien tik pasakyti drąsos, būk antrus. La speranza cristiana deve essere combattiva, con la tenacia di chi va verso una meta sicura. Krikščioniškoji viltis turi būti kovojanti ir atkakli einantiems link saugaus tikslo. E mentre l'autorità e la società dei nostri paesi continuano a discutere il cosa e come fare per aiutare i nostri fratelli cristiani perseguitati e dai profughi che chiamano alle nostre porte. Ir kol mūsų šalių valdžios atstovai tęsia diskusijas, kur ir kaip galima padėti persekiojamiems mūsų broliams krikščionims ir pabėgėliams, kurie beldžiasi į mūsų duris. Il Santo Padre ha rivolto un appello alle parrocchie, alle comunità religiose, ai monasteri e ai santuari di tutta Europa ad esprimere la concretezza del Vangelo ed accogliere una famiglia di profughi. Šventasis tėvas kreipėsi į parapijas ir vienuolinės bendruomenės, į vienuolynus ir visas Europos šventovės, kad konkrečiai išreikštų Evangeliją ir priimtų po vieną pabėgėlių šeimą. Ricordandoci che misericordia è il secondo nome dell'amore. Tutto quello che avete fatto a uno solo di questi miei fratelli più piccoli l'avete fatto a me. Prisimenant, kad gailestingumas yra antras meilės vardas, iš tiesų sakau jums, kiek kartų tai padarėte vienam iš šitų mažiausiųjų mano brolių, man padarėte. A tal fine ci anima la unica verità che non inganna, l'unica speranza che non delude, quel bambin Gesù che Maria regge tra le braccia, mentre ripete a noi quello che dice ai servi di Cana, fate quello che egli vi dirà. Šiam tikslui mus įkvėpė vienintelė tiesa, kuri neapgauna, vienintelė viltis, kuri nenuvilia, kūdikis Jėzus, kurį Marija saugo savo rankose, kartodama mums tai, kad tarnams sakė Kanoje, darykite, ką jis jums lieps. E questo è il messaggio che Maria Santissima ci rivolge mentre camminiamo sugli aspri difficili sentieri della terra per non dimenticare e non tradire le nostre radici cristiane e per riaccendere in noi le fiamme della fede, della speranza e della carità. Būtent tokia yra švenčiausios mergelės Marijos žinia, kurią įkreipėsi į mus, kai mes einame kietais ir sudėtingais žemės keliais, kad nepamirštume ir neišsižadėtume mūsų krikščioniškųjų šaknų ir kad įžieptų mumyse tikėjimo, vilties ir meilės ugnį. Sulle quali si fonda la vita e la missione del cristiano, sulle quali poter preservare la perenne primavera della Chiesa e della Lituania e continuare l'incessante costruzione di un'autentica civiltà, quella fondata sulla verità, sulla difesa della vita, della famiglia, dell'amore, della solidarietà, della concordia e della pace. Ant kurios yra statomas krikščioniškas gyvenimas ir misija, ant kurios galėtume išsaugoti pradinį bažnyčios ir Lietuvos pavasarį ir tęsti vieningą ir autentišką visuomenę, kuri remtųsi tiesa, gyvybės, šeimos, meilės, solidarumo, sutarimo ir taikos saugojimu. Di cuore vi benedico in nome del Santo Padre con la sua benedizione apostolica. Iš viso širdies suteikiu jums šventojo tėvo vardu apaštalinį palaiminimą. Amen. Išklausėme arkivyskupo Pedro Lopes Quintana, apaštalų sosto nuncijaus, kitaip tariant šventojo tėvo popiežiaus atstovo Lietuvoje
sveikinimą. Tvirtai dalyvautume šioje šventoje mišių aukoje, kreipkimės į gerą į gailestingą į Dievą, prašydami jo atleidimo. Prisipažįstu visagaliam Dievui ir jums, broliai seserys, kad labai nusidėjau mintimis, žodžiais, darbais ir apsileidimais. Esu labai kaltas. Todėl prašau švenčiausią mergelę Mariją, visus angelus ir šventuosius, ir jūs, broliai seserys, melsti už mane viešpatį Dievą. Ta pasigaili mūsų visagalis Dievas ir atleidęs kaltes te nuveda mus į amžinąjį gyvenimą. Skambėjo karaliaus viešpaties pasveikinimo giesmė Kyrie eleison, dabar šlovinimo giesmė. Amen.
melskimės. Suteik viešpatė savo tikintiesiems dangaus malonės dovanų. Švenčiausiosios mergelės motinystė buvo mūsų išganimo pradžia. Tegul tad jos gimimo šventė visiems atneš paguodą ir ramybę. Prašome per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyvena ir viešpatauja per amžius. Amen. Šitaip pradėjome Eucharistijos šventųjų mišių liturgiją, kurioj po pasveikinimo atsiprašome Dievui, šloviname jį, garbiname jį, o dabar sėsimės prie Dievo žodžio stalo, tai yra klausysimės jo žodžio, kai liturgijoje skaitomas Dievo žodis, tai pats Dievas realiai kalba mums. Paruoškim savo širdis, atverkim savo ausis, klausysimės. Iš pranašo Zacharijo knygos. Džiūgauk, linksma būk, Siono dukra. Štai aš ateisiu ir apsidėsis prie viešpatės ir bus manoji tauta. Aš apsigyvensiu tavo viduje. Tada tu suprasi, kad mane, kareivijų viešpas, pas tave siuntė. Ir viešpats paims nuo savybėn Judą kaip savo dalį šventojoje žemėje. Jis vėl išsirinks savo Jeruzalę. Tegul nutyla visas pasaulis prieš viešpatės veidą. Jisai pakyla iš savo šventojo būsto. Tai Dievo žodis. Vaikščiosiu aš akivaizdoj Dievo, pasaulį tarpe gyvųjų. Vaikščiosiu aš akivaizdoj Dievo, pasaulį tarpe gyvųjų. Dievą myliu, nes jis išgirdo mano maldavimo balsą. Jis man atkreipė ausį. Diena, kada jo šaukiausi. Vaikščiosiu aš akivaizdoj Dievo, pasaulį tarpe gyvųjų. Aš mirties pančiais buvau apraizgytas, į giltinės žabangas patekęs. Sielvartas vargas man buvo, ėmiau tada viešpatė šauktis, gelbėk viešpatė mano gyvybę. Vaikščiosiu aš akivaizdoj Dievo, pasaulį tarpe gyvųjų. Viešpats teisingas ir maloningas, jis mūsų Dievas didžiai gailestingas. Jis nuolankiuosius globoja, silpnas buvau, jis mane išvadavo. Vaikščiosiu aš akivaizdoj Dievo, pasaulį tarpe gyvųjų. Saugojo jis nuo mirties mano gyvybę, ašarų lieti neleido, nedavė klupt mano kojoms. Vaikščiosiu aš akivaizdoj Dievo, pasaulį tarpe gyvųjų.
Nuostabius 116 psalmės žodžius apie Dievo gailestingumą ir laimę gyventi kartu su juo giedojo jaunimas iš jaunimo kamerinio choro Exaudi. Šventojo apaštalo Pauliaus laiško Galatams. Broliai, atėjus laiko pilnatvei, Dievas atsiuntė savo sūnų, gimusi iš moters, pavaldo įstatymui, kad atpirktų esančius įstatymo valdžioje ir kad mes įgytume įsūnystę. O kadangi esate įsūniai, Dievas atsiuntė į mūsų širdis savo sūnaus dvasę, kuri šaukia, Aba tėve. Taigi tu jau nebe vergas, bet įsūnis. O jeigu įsūnis, tai Dievo valia ir paveldėtojas. Tai Dievo žodis. Ir dabar pasiruošėme svarbiausiam Dievo žodžiui, tai yra Evangelijos gerosios naujienos skelbimui giedant Aleliuja. Tai yra sveikinimo mūsų viešpaties. Gerosios naujienos pasveikinimo šūksnis. Viešpats su jumis. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Luką. Tomis dienomis Marija susiruošusi skubiai iškeliavo į Judėjos kalnyno miestą. Ji nuėjo į Zacharijo namus ir pasveikino Elzbietą. Vos tik Elzbieta išgirdo Marijos sveikinimą, jos iščiose šoktelėjo kūdikis, o pati Elzbieta pasidarė kupina šventosios dvasios. Ji balsiai sušuko: tu labiausiai palaiminta iš visų moterų, ir palaimintas tavo iščių vaisius. Iš kur man ta garbė, kad mano viešpaties motina aplanko mane? Štai vos tik tavo pasveikinimo garsas pasiekė mano ausis, šoktelėjo iš džiaugsmo kūdikis mano iščiose. Laiminga įtikėjusi, jog išsipildys, kas viešpaties jai pasakyta. O Marija prabilo: mano siela šlovina viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievu, savo gelbėtoju. Girdėjote viešpaties žodį. Šlovė tau, Kristau.
Diekonas paskelbė Evangeliją ir perdodė Evangelijų knygą pabučiuoti ganytojui, kuris to pabučiavimu išreiškė pagarbą, padėką ir meilę Dievo gerai naujienai Evangelijai. Ir dabar klausysimės Kauno arkivyskupo metropolito Liongino Virbalo homilijos, tai yra pasidalinimo su Dievo tauta, ką tik girdėtų. Mėly bažnyčios ganytojai, garbūs svečiai, visi Šiluvos piligrimai, dar kartą nuoširdžiai sveikinu jūs visus susirinkusius į mums brangę šventovę. Mergelės Marijos gimimo iškilmę švenčiame kaip Dievo meilė žmogui ir vilties šventę. Dievas neužmiršo savo žmonių. Marijos gimimas – jo išgelbėjimo pažado įvykdymo pradžia. Jei į Jėzų kreipiamės kaip į teisybę saulę, o tikėjimo išpažinime sakome, kad jis yra šviesa iš šviesos, tai Mariją pagristai galime vadinti išgelbėjimo aušra, rytmetinė žvaigždė. Kaip anuomet Elžbietai, taip ir mums visiems Marija neša džiaugsmą, Kristaus artumą. Gal tai viena iš priežasčių, kodėl per šimtmečius į Šiluvą renkasi tūkstančiai piligrimų, maldoje su pasitikėjimu išsakydami savo prašymus ir giliausius troškimus. Noriu ir linkiu, kad ir šiais metais susirinkę mes visi patirtume Dievo ištikimybę, išgirstume jo gerąją žinę. Jėzaus Evangelija yra geroji žinia pirmiausia kiekvienam žmogui, nes kalba apie mūsų pašaukimą laimei ir gyvenimui su Dievu. Esame įpratę skirstyti vieni kitus pagal tai, kas ko pasiekė, kokią vietą užima. Taip vieni tarsi atsiduria tarp pirmaujančiųjų, kiti tampa pralaimėjusiais. Ar mes patys kai kada tokiais nepasijuntame? O Jėzus mums sako, kad žmogaus vertė nepriklauso nuo jo pasiekimų, net padėties visuomenėje ar sukaupto turto. Tikrąją vertę jau turime. Ji neatskiriama ir netimama, nes duota Dievo. Žmogiškiesiems santykiams negalioja rinkos dėsniai ir mums nereikia būti konkurentais, nes kiekvienas esame savitas ir nepakartojamas Dievo vaikas. Mūsų gyvenimas turėtų būti ne išlikimo varžytuvės, o talka siekiant bendro gėrio. Tikėjimas taip pat atskleidžia, kad kiekviename žmoguje glūdi gėrio pradas ir blogis neturi paskutinio žodžio. Net matydami pyktį, kerštą, bjaurastį, žinome, kad tai dar ne viskas. Jėzus kviečia atsiversti, tai yra priimti jo atleidimą ir pradėti atnaujintą, pakeistą gyvenimą. Evangelija yra geroji žinia ir šeimai. Vyras ir moteris skirti vienas kitam. Jie trokšta mylėti ir būti mylimi, priimti vienas kitą, kurti šeimos bendrystę. Argi dar ne šeima, geri santykiai tarp šeimos narių nėra tai, ko visi ilgisi. Toks yra žmogus, taip jis sukurtas. Šeima kur kas daugiau negu laikinas pabuvimas kartu. Iš meilės kilęs vyro ir moters įsipareigojimas vienas kitam. Tvirtas ir aiškus nusistatymas neapleisti vienas kito, palaimintas Dievo, sukuria kažką visiškai naują, gražesnį, didingesnį, brangesnį. Neveltui kalbėdamas apie šeimą Jėzus priminė, du taps vienu kūnu, taigi jie jau nebe du, o vienas kūnas. Evangelijos geroji žinia yra ta, kad tokią šeimą įmanoma kurti ir puoselėti. O pati šeima tampa gerąją žinia vaikams. Turėti mamą ir tėtį, jausti meilę ir paskatinimą, matyti pavyzdį ir gauti patarimą. Šeima yra geroji žinia žmogui,
kuris auga pasitikėdamas, kad kitas nenuvils, neapleis, nepaliks sunkių momentų. Deja, šeima dažnai nebelaikoma išsiskleidimo vieta, o veikiau atokvėpio pertraukėlė tarp darbų, karjeros, užmojų, stengiantis vėl kuo greičiau prie jų sugrįžti. Neseniai popiežius Pranciškus kalbėjo apie šeimą ir darbą, atkreipdamas dėmesį, koks svarbus yra darbas, bet tuo pat metu pastebėdamas, kad jei šeima tampa darbo organizacijos įkaite, arba jei skelbiama, kad šeima trukdo jos pažangai, tai žinokime, kad tokia visuomenė jau pradėjo save griauti. Krikščionių šeimoms tokia padėtis yra didžiulis iššūkis ir misija. Šeimoje glūdi esminiai Dievo kūrybos pradai. Vyro ir moters tapatybėje ir tarpusavio ryšyje, vaikų gimdyme, darbe, kurio dėka žemėje jauku gyventi. Tačiau Evangelija yra geroji žinia ir tiems, kuriems dėl įvairių priežasčių nepavyko išsaugoti šeimos vienybės. Jėzus ne vieno nepasmerkė ir neskatino to daryti, bet priešingai suteikė galimybę vėl pakilti. Dievo gailestingumu ir tiesa apie žmogų, kaip mylimą Dievo kūrinį, tikrai vadovausis šį rudenį Romoje į sinodą susirinkę vyskupai, ieškantys kelių ir būdų, kaip krikščioniškoms šeimoms geriau išgyventi savo misiją ir pašaukimą, o išsiskyrusiems ar antrą kartą susituokusiems žmonėms labiau įsitraukti tikinčiųjų bendruomenę ir gyventi Evangeliją paženklintą gyvenimą. Neužmirškime maldoje šio būsimo vyskupų susirinkimo Romoje. Jėzaus Evangelija yra geroji žinia ne tik kiekvienam asmeniui, šeimai, bet ir visai visuomeniai. Popiežius Pranciškus šiais metais išleido encikliką Laudato Si, būk pagarbintas, apie rūpinimąsi bendraisiais namais, tai yra kūrinijos tausojimą ir saugojimą. Turime bendrus namus ir šiame pasaulyje esame susiję. Ši mintis kaip raudona linija tęsiasi per visą dokumentą. Esame susiję įvairiausiais saitais. Gamtos teršimas viename regione neigiamai atsiliepia ir kitiems. Neracionalus išteklių eikvojimas atima juos iš būsimųjų kartų. Klimato kaita paliečia net atokiausiose vietose gyvenančius žmonės. Kad visi esame susiję, akivaizdžiai patyrėme, kai ekonominė krizė sukėlė skaudžius padarinius mūsų šeimose, paskatino emigraciją, atskyrė žmonės vienus nuo kitų. Dėl to sumažėjo jaunų šeimų, mūsų kaimuose ir miesteliuose, buvo uždarytos ištuštėjusios mokyklos. Įvykiai viename regione daro įtaką gyvenimui kituose. Tai juntame ne tik stebėtami, kas vyksta Ukrainoje, bet ir šalyse, kurias iki šiol laikėme tolimomis. Įvykiai juose sukėlė masinę pabėgėlių bangą, šiandien jau yra mums iššūkių, reikalaujančių priimti būtinus sprendimus. Pasaulis tampa vis globalesnis, procesai apima vis plačiau ir negalime į tai žvelgti tik pro asmeninės naudos akinius. Jei visi sėdime vienoje valtyje, negana, kad mano vieta joje būtų patogi ir saugi, jei tuo pat metu kita valties pusė leidžia vandenį. Bendri namai verčia galvoti apie bendrąjį gėrį. Popiežius Benediktas XVI sakė, dabartinėje globalizacijos epochoje visuotinė pažanga yra įmanoma tik vadovaujantis solidarumo, bendrojo gėrio ir socialinio teisingumo nuostatomis, kurių ištakos yra ne kokioje nors partinėje ideologijoje, bet Kristaus ir bažnyčios mokyme. Remdamasi Evangeliją, bažnyčia kviečia žvelgti plačiau, į mažą ir silpną, seną ir ligotą, bejėgį ir beteisį,
ir skatina rūpintis kiekvienu žmogumi, ypač tuo, kuris negali apginti savęs. O toks yra negimęs kūdikis, negalios palauštas žmogus, pabėgėlis. Visi esame susiję. Jei matau, kad kitam sunku, turiu dvi išeitis. Stengtis padėti, būti arti, arba nusišalinti, sakydamas, tai tavo problema, kaip nori, taip ir daryk. Gali net negyventi, man tas pats. Puikiai suprantame, kad tik pirmoji nuostata yra krikščioniška. Todėl mums ne tas pats, kas dedasi Lietuvos kaimuose ir miestuose, mums ne tas pats, kaip sekasi šeimoms, kaip mūsų kraštiečiai gyvena svetur. Drauge mes negalime likti abejingi ir dėl likimo tų, kurie turėjo bėgti iš savo namų, kaip antrojo pasaulinio karo pabaigoje didelė dalis mūsų tautiečių. Visa tai ne kitų problema, o žmogiškumo ir krikščioniškumo egzaminas mums patiems. Ar išlaikysime jį? Kristaus Evangelija šiandien mums primena ne tik atsakomybę, bet ir galimybės, puikias progas. Galime į gerą pakreipti savo, o tuo pačiu ir viso pasaulio gyvenimą, duoti postumį sukeliantį gerus padarinius. Galime būti artimieji tiems, kuriems reikia paramos. Ir mes patys galime skubėti į pagalbą, kaip Marija pas Elžbietą, tuo pačiu tapdami gerosios naujienos ir džiaugsmo nešėjais. Išklausėme ganytojo žodžio, kuris šiandienos gyvenimui, šiandienos aktualijom pritaikė mums tai, kas skelbė Viešpats. Ir mes priėmė į savo dabar išpažinkime žodžius, mūsų tikėjimą. Atsiliepime tikėjimų išpažinimą. Tikiu į vieną Dievą visagalį Tėvą, dangaus ir žemės, regimosios ir neregimosios visatos kūrėją. Tikiu į vieną Viešpatį Jėzų Kristų, vienatinį Dievo sūnų, prieš visus amžius gimusi iš Tėvo, Dievą iš Dievo, šviesą iš šviesos, tikrą Dievą iš tikro Dievo, gimusi, bet nesukurta, esanti vienos prigimties su Tėvu. Per jį visa yra padaryta. Jis dėl mūsų žmonių, dėl mūsų išganimo nužengė iš dangaus. Šventosios dvasios veikimu priėmė kūną iš mergelės Marijos ir tapo žmogumi. Valdant Poncijui Pilotui, jis dėl mūsų buvo prikaltas prie kryžiaus, nukankintas ir palaidotas. Kaip šventajame rašte išpranašauta, trečiąją dieną prisikėlė iš numirusių, įžengė į dangų ir sėdi Dievo Tėvo dešinėje. Jis vėl garbingai ateis gyvųjų ir mirusių teisti ir viešpataus per amžius. Tikiu į šventąją dvasę, Viešpatį gaivintoje, kylančia iš Tėvo ir Sūnaus, su Tėvu ir Sūnumi garbinama ir šlovinama, kalbėjusia per pranašus. Tikiu vieną šventą visuotinę apaštalinę bažnyčią, pripažįstu vieną krikštą nuodėmėms atleisti, laukiu mirusiųjų prisikėlimo ir būsimo amžinojo gyvenimo. Amen. Norime dabar pakviesti sutuoktinių pareigai už santuokos sakramentą ir pasiryžimų atnaujinimui. Jeigu sutuoktiniai esate čia drauge kartu, galite paduoti ir savo dešinės vienas kitam, kaip kažkada santuokos sakramentą priimdami. Ir pirmiausia, prisiminkite tas mintis ir tuos jausmus ir tuos išgyventus patyrimus tada santuokos sakramento valandą. Ir pakartokite paskui mane, pirmiausia sutuoktinis, garbė tau Viešpatie. Už mano gyvenimo draugę ir vardą ištarkite. Sutuoktinė, garbė tau Viešpatie. Už mano gyvenimo draugą ir vardą ištarkite. Abu kartu pakartokite,
garbė tau viešpatie, kad su mumis buvai džiaugsmo ir vargo dienomis. Prašome tave, padėk mums ir toliau vienas kitą mylėti, kad būtume geri tavo meilės žmonijai liudytojai. Dievas te globoja jūs per visas gyvenimo dienas, vargete būna jums paguoda, sėkmėje padėjėjas, te pripildo jūsų namus savo dovanomis per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Dabar bendraja malda, pasitikėdami Marijos šeimų karalienės užtarimu, kreipkimės į Dievą, patikėdami jam savo gyvenimą ir viltis. Įsijunkimės į bendrą maldą, sakydami: Viešpatie, gaivink mūsų viltį. Jauna šeima išsakys visuotinę maldą, tai yra mūsų visų vardu prašys Dievą. Melskime, kad bažnyčia, Dievo šeima, visai kūriniai dalintų meilę, kurią myli pats Dievas. Viešpatie, gaivink mūsų viltį. Melskime, kad pašviestieji broliai ir seserys mokytų 21 amžiaus pasaulį gyvenimo ne dėl savęs išminties. Viešpatie, gaivink mūsų viltį. Melskimės, kad santuokos sakramentu pašventintos krikščionių šeimos tarpusavio meilę, pagarbą ir ištikimybę skelbtų dieviškojo gyvenimo džiaugsmą. Viešpatie, gaivink mūsų viltį. Melskime, kad Marijai pavestoje Lietuvoje ir visoje Europos Sąjunga suklestėtų tikra pagarba žmogaus gyvybei nuo prasidėjimo iki natūralios mirties. Viešpatie, gaivink mūsų viltį. Melskime, kad būtų išgydytos skyrybomis sužeistos širdis, kad poros nesiryštančios susituokti vainikuotų savo meilę santoką. Viešpatie, gaivink mūsų viltį. Melskime, kad našlaičiai ir apleisti vaikai būtų apdovanoti mylinčiais tėvais, kad pabėgėlių šeimos surastų namus vertus namų vardo. Viešpatie, gaivink mūsų viltį. Melskime, kad pradėję gyvybę tėvai atsisakytų gundimų nutraukti neštumą, kad negalintieji susilaukti vaikų padovanotų pasauliui naujus laimingus žmonės. Viešpatie, gaivink mūsų viltį. Melskime, kad Šiluvos piligrimai ir čia užtarimieji patirtų žmogiškojo ir dieviškojo artumo palaimą. Viešpatie, gaivink mūsų viltį. Viešpatie mūsų Dieve ir Tėve, kuris savo sūnaus motinos apsireiškimu Šiluvoje kvietei pakeisti gyvenimą, leis, kad mūsų dabarties ir ateities darbai šlovintų iš Marijos gimusį tavo sūnų, kuris su tavimi ir šventaja dvase gyvena ir viešpatauja per amžius. Amen. Štai tokia visuotinė malda, kurioje ir vaikai, ir jūs taip pat atnešite savo maldavimus, užbaigėme pirmąją, tai Dievo žodžio liturgijos dalį. Dėkojimo valanda yra atnašavimas, taigi ir atnašavimas dovanų. Šeimos centro savanoriai atneša naująją popiežiaus Pranciškaus encikliką Laudato Si lietuvių kalba sužadėtinių rengėjams. Sesuo vienuolė neša vaisius po liturgijos būsenčiai šeimų agapiai. Kauno arkivyskupijos šeimos centras neša sužadėtinių rengėjų pažymėjimus, kurie šiandien ir bus įteikti. Ir viena šeima atneš duonos ir vyno atnašas, o jos atnešamos visų vardu. Asmeniškai prisidėti prie eucharistinės aukos galima pinigų auka. Šie pinigai yra naudojami evangelizacijai ir artimo meilės darbams ir Šiluvos šventovėje ir visoje Kauno arkivyskupijoje.
Tai pradėjome svarbiausią šventų mišių liturgijos dalį, Eucharistijos liturgiją, dėkojimo, kaip tariant, maldą, kurioje susitelkėm į svarbiausius įvykius, kurie vyksta ant šio altoriaus. Melskitės, broliai, seserys, kad visagalis Dievas Tėvas maloniai priimtų mano ir jūsų auką. Viešpatie žmogumi tapęs tavo sūnus gimdamas iš mergelės, nepažeidė motinos nekaltybės, bet ją dar labiau pašventino. Te padeda jis mums išsivaduoti iš nuodėmių ir te padaro tau malones mūsų atnašas. Jis su tavimi gyvena ir viešpatauja per amžius. Amen. Viešpat su jumis. Ir su tavimi. Aukštyn širdis. Alleluja, Viešpatie. Dėkokime Viešpačiui Dievui. Verta ir teisinga. Tikrai verta ir teisinga. Reikalinga ir išganinga, o Dieve tavo darbai šventuosiuose gėrėtis. Ir šiandien, kai minime švenčiausiąją mergelę Mariją, jos pačios žodžiais šlovinti tavo gerumą. Plačiojoje žemėje tu didžių dalykų esi padaręs. Ir amžiais lieki be galo maloningas. Pažvelgęs į savo nulankę tarnaitę, per ją tu žmonijai davėj išganytoje, savo sūnų, mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Per jį dangaus angelai šlovina tavo didybę. Ir džiaugiasi tavo akivaizdoje amžiną laimę. Leisk ir mums meldžiame prie jų prisidėti, drauge su jais džiaugsmingai giedoti.
Tikrai tu viešpatie šventas ir visi kūriniai vertai tave šlovina. Per savo sūnų mūsų viešpatį Jėzų Kristų šventosios dvasios gale, tu gaivini bei šventini visą pasaulį ir be paliovos telki savo tautą, kad nuo saulėtekio iki saulėlydžio tavo garbė aukotų tyrąją auką. Todėl nuolankiai tave viešpatie prašome, šventosios dvasios gale, pašventink šias paukotas tau atnašas, kad jos mums taptų kūnu ir krauju tavo sūnaus mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus, kurio liepėmi šias paslaptis švenčiame. Ta naktį, kurią turėjo būti išduotas, jis paėmė duoną, tau dėkodamas laimino, laužė ir davė savo mokiniams tardamas. Imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jus atiduodamas. Lygiai taip po vakarienės jis paėmęs taurę vyno, vėl tau dėkodamas laimino ir davė mokiniams tardamas. Imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jus ir visus išliejamas nuodėmėms atleisti. Tai darykite mano atminimui. Tikėjimo paslaptis. Minėdami viešpatie tavo sūnaus išganingąją kančią, didį prisikėlimą iš numirusių ir įžengimą į dangų, laukdami jo garbingojo ateihimo, dėkinga širdimi aukojame tau šią gyvą ir šventą auką. Pažvelk meilingai savo bažnyčios atnašą, į tą vinėlį, kurio aukojimu permaldautas būti norėjai. Tegul stiprinami tavo sūnaus kūno ir kraujo, gaivinami jo šventosios dvasios, mes būsime Kristuje vienas kūnas ir viena siela. Tai teikia jis tau mūsų kaip amžiną dovaną, kad laimėtume dalį su tavo išrinktaisiais, su mergelė Marija, šventąja Dievo gimdytoja, su šventuoju Juozapu jo sužadėtiniu, su šventaisiais apaštalais ir garbingais kentėtojais, su šventuoju Jonu Pauliu II ir su visais šventaisiais, kurių užtarimas, kaip tikime, nuolat mums teikia pagalbą. Dėl šitos aukos, kuri mūsų taikina su tavimi, gailestingasis Dieve, visam pasauliui duoki gerovę ir taiką, keliaujančiai žemėje savo bažnyčiai, sustiprink tikėjimą, viltį ir meilę. Globok savo tarną mūsų popiežių Pranciškų, mūsų vyskupą Lionginą, visus vyskupus kunigus ir visą atpirktąją žmoniją. Gerasis tėve, tugi norėjai, kad ši bendrija čionai susirinktų, todėl išklausyk jos maldas, visur įsisklaidžiusius savo vaikus, apie save gailestingai suvienį. Taip pat mirusius mūsų tikėjimo brolius ir seseris, ir visus, kurie tau mėly iškeliavo iš šio pasaulio, priimki dangaus karalystę, kur tikimės draugę su jais tavo garbe amžinai gerėtis, per Kristų mūsų viešpatį, per kurį tu pasauliui teiki visokias gerybės. Per jį su juo ir jame, tau visa gali Dieve tėve, su šventąja dvasia, visa garbė ir šlovė per amžius. Amen. Dabar pradėkime paskutinėje dalį, tai yra komunijos arba bendrystės dalį. Tavo vardas, teateinie tavo karalystė,
Gelbėk mus viešpatė nuo visokio blogio, suteik ramybę mūsų laikams. Gailestingai padėk, kad mes iš nuodėmių užvaduoti ir nuo neramumo apsaugoti, su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganytojo Jėzaus Kristaus atėjimo. Viešpatie Jėzau Kristau, tu savo apaštalams esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę. Žiūrėk tad ne mūsų nuodėmė, o savosios bažnyčios tikėjimo ir suteikia įžadėtą ramybę ir vienybę. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen. Viešpaties ramybė visada te lydi jūs. Palinkėkite vieni kitiems ramybės. Mėlėjai Lietuvos televizijos žiūrovai, šita viešpaties ramybė iš Šiluvos te pasiekia ir jūs, jūsų namus, jūsų širdis, nes tas viešpats, kuris šią ramybę siunčia nuo savo altoriaus, lygiai taip pat pasiekia ir piligrimus, ir jūs. Kristaus ramybė te pripildo jūsų širdis. Štai Dievo avinėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes. Laimingi, kurie yra pakviesti avinėlio puotą. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitumi mano širdį, bet tik tark žodį ir mano siela pasveiks. Šventoji komunija bus dalyjama visoje aikštėje ir bazilikoje. Aikštėje dalyjamos vietos yra paženklintos mėlynais Eucharistijos ženklais,
bei mėlynais Eucharistijos ženklais pažymėtais skėčiais. Priimdami komuniją, pirmiausia paklauskim, ar turime tam teisę dėl savo gyvenimo būdo ar dėl seniai atliktos išpažinties. Netrukus po visą aikštę pasklis vyskupai ir kunigai komunijos dalintojai, lydimi savanorių, ir čia žmonės galės priimti viešpatį, esant Eucharistijoje, esant duonoje. O jūs, mėly žiūrovai, ir ypač tie, kurie dabar prie savo ekranų esate dėl to, kad esate prikaustyti ligos ar negalios, ar dėl kitų objektyvių priežasčių, jūs iš tiesų galite priimti taip pat viešpatį į savo širdį, dama dvasinę komuniją, kuri tik viešpačiu žinomu būdu gali pripildyti ir iš tiesų jūs galite patirti tą dvasinę vienybę, dvasinę bendrystę, dvasinę komuniją su juo. Na, o tie žiūrovai, kurie galite atvykti, kurie nesate prikaustyti prie savo namų dėl vienokio ar kitokio priežasčių, esate vis dar laukiami ir čia Šiluvoje. Ir šiandien, sekmadienį, dar didžiulė iškilmė tęsis ir čia Šiluvos aikštėje vakare 18 val. Bus aukojamos šventosios mišios. Ir rytoj dar vyksta šilinio atlaidai, čia bus švenčiama švietimo, kultūros darbuotojų, taip pat ir politikų diena ir minima Šventojo kryžiaus išaukštinimo liturginė šventė. Ir dar antradienį tęsis atlaidai rugsėjo 15-ąją, kuomet bažnyčios liturgijoje švenčiama švenčiausio mergelė Marija Sopulingoji. Na, lyg ir vainikuoja tą visą atlaidų oktavą, kurioje švenčiame Dievo gimdytojos gimimą, švenčiausiosios mergelės Marijos gimimą šiam pasauliu, tą Dievo dovaną mums, per kurią atėjo pasaulio išgelbėjimas. Sykiu užbaigėme ją su tam tikra pranašyste apie tai, kad Marijos gyvenimas, jos širdis bus iš tiesų perverta kalaviju, tai ką jau sakė senelis Simeonas prie šventyklos apie tai, kad pervers tavo širdį kalavijas, apie tai, kad tas, kuris gims iš tavęs, tas, kuris išgelbės pasaulį, turės kentėti, mirti ir prisikelti. Ir tą dieną, užbaigiant tos atlaidus, švesime būtent vienuolių dieną, Dievui pašvestųjų ir Dievui gyvenimą pašventusių asmenų dieną. Čia susirinks, kaip įprasta, 400 vienuolių iš įvairių, galbūt galim sakyti, iš visų 40 įvairių vienuolijų, kongregacijų, bendruomenių. Ir
vis dar esate taip pat ir jūs visi laukiami čia. Na, o šiandieną dar nusimato viena ypatinga taip pat proga čia taip pat aikštėje po komunijos maldos pabaigoje. Lietuvos vyskupai perskaitys tam tikrą maldą Lietuvos atidavimo, paukojimo švenčiausiai mergeliai Marijai paukojimo atnaujinimo aktą. Ir tai jau bus ketvirtas toks paukojimo atidavimo Marijai aktas arba jo atnaujinimas. Šiemet Lietuvos ganytojai tai daro atsižvelgdami į tai, kad Lietuva švenčia 25-uosius atkūrimo, laisvės atkūrimo metus. Lietuva taip pat kaip ir prieš tam tikrą laiką išgyvena ir sunkumų, ir džiaugsmų, bet taip pat yra ir tam tikri pavojai, kurių akivaizdoje mes ir lietuviai, ir katalikai yra įpratę prašyti ypatingos Marijos globos, jos užtarimo, jos lydėjimo mus pas savo sūnų. O pirmas toks Lietuvos paukojimas arba atidavimas, pavedimas švenčiausiai mergeliai Marijai įvyko dar 16-17 amžiuje, 1656 metais, kuomet dar kartu Lietuvos ir Lenkijos valstybė Marijai pavedė Lietuvos didysis kunigaikštis Lenkijos karalius Jonas Kazimieras, tuomet, kuomet buvo iškilusi grėsmė mūsų valstybei, mūsų kraštui ir iš švedų pusės ir iš maskolių pusės, tuomet buvo imtasi tokio ypatingo pasišventimo, atsidavimo Dievui per mergelę Mariją akto. Po to kitas toks paukojimas arba jo atnaujinimas įvyko 1951 metais, tai yra praeito 20 amžiaus viduryje, kuomet buvo minima Lietuvos bažnyčios provincijos įsteigimo 25 metų sukaktis ir 700 metų nuo karaliaus Mindaugo krikšto, ir kuomet, kaip žinia, Lietuva išgyveno labai sunkius okupacijos metus, tai buvo pirmas okupacijos dešimtmetis, ir tuomet Lietuvos vyskupai, keturi vyskupai susirinkę Romoje, būdami tremtyje, 1951 metų gegužės 13-ąją atnaujino tą paukojimo mergeliai Marijai aktą. Na ir 1993 metais, kaip turbūt ir 91 metais, kaip galbūt daugelis iš jūsų dar ir pamenate, tik Lietuvai atgavus nepriklausomybę, tik paskutiniams tankams išvažiavus iš Lietuvos, kardinolas Vincentas Sladkevičius drauge su kitais Lietuvos vyskupais ir su aukščiausiais valdžios asmenimis paukojo Lietuva švenčiausiosios mergelės Marijos globai. Na ir dabar šiemet 2015 metais per Šilinių atlaidus Lietuvos ganytojai nutarė atnaujinti šitą paukojimą mergeliai Marijai. Ir jį taip pat neužilgo po komunijos čia galėsime kartu jungtis į maldą ir prašyti, kad Dievo motina, toji, kuri trokšta, kad mes ateitumėm pas jos sūnų, kad būtumėm apsaugoti nuo pavojų. Ji kaip tikroji motina prieš tuos 400 metų čia apsireiškusi paprastiems žmonėms, verkė dėl to, kad žmonės pamiršo garbinti toje vietoje Jėzų. Jie tik rūpinosi arti ir sėti, dirbti ir valgyti. Jie pamiršo tą, dėl kurio jie yra, kurio dėka jie yra ir pas kurį jie atras tikrai laimę. Ir tuomet jos sustiprinti žmonės ir jų palikuonis iš tiesų Šiluvoje ėmė ypatingai gręžtis
ne tik ją, bet ir jo sūnų. Ir kaip ir jį prašė, kaip jį maldavo, kad čia per amžius būtų garbinamas sūnus, tą ir bando daryti. Ir darykim tą. Ir mes garbinkim Viešpatį ne tik čia Šiluvoje, ne tik šiandien, bet ir kasdien, kasdieniu savo gyvenimu. Ir tebūnie tas mūsų tikėjimas išreikštas ne tik maldomis, bet ir mūsų kasdieniais darbais, mūsų atvirumu vienas kitam, atvirumu tiems, kuriems labiausiai reikia pagalbos šiandien. Galbūt ne kiekviena šeima, ir toli gražu tikrai ne kiekviena šeima galės priimti pabėgėlius, bet kažkas priims. Ir galbūt mūsų pagalba bus reikalinga tiems, kurie priims. Tikrai ne kiekviena šeima gali priimti į savo namus kūdikį, našlaitį, paliktą vienišą vaiką. Bet tikrai daug kas galėtų, ir tuomet mes galėtume padėti šitoms šeimoms, kurios tai daro. Kad vieną dieną Lietuva būtų išgydyta ir šitos, galima sakyti, gėdos turėti dar keletą tūkstančių našlaičių, dėl kurių tikrai Marija, galim sakyti, ir šiandien verkia. Ir mes kiekvienas aplinkui žinome, kokios pagalbos, kokių mūsų tikėjimo ir meilės darbų reikia mūsų aplinkai, kad ir Marijos širdis džiaugtųsi, kad jos gimimo diena, kurią iš esmės čia švenčiame, jos gimimą čia žemėj, būtų jai šventė, dėka mūsų darbų, dėka mūsų meilės Viešpačiui, jį garbinant čia Šiluvoj, ar ten, kur esam dabar, ir savo kasdienybėj. Senorum, regina, Senorum.
Šiandieną šventose mišiose gėda jungtinis kamerinis choras Tedėjom kartu su mišiuoju choru Diemintis. Taip pat groja karinio oro pajėgų pučiamasis orkestras. Tiem, kas galbūt dar ketinate atvykti į Šiluvą, galima būtų priminti ir pamaldų tvarką, kad čia Šiluvoje per tą švenčiausios mergelės Marijos gimimo atlaidų oktavą pamaldos vyksta, galima sakyti, visą dieną, galite rasti savo tinkamą laiką. Tai apsireiškimo koplyčioje, toje baltoje, gargščioje, kaip manoma, apsireiškimo vietoje pastatytoje koplyčioje, šventosios mišios vyksta 8 ir 9 valandą, po to 10 valandą bazilikoje, 12 valandą, kaip paprasta, čia aikštėje vyksta pagrindinės šventosios mišios, po to popietę vėl 16 valandą apsireiškimo koplyčioje meldžiamasi šventų mišių, kad taip pat vakare aukojama čia aikštėje 18 valandą. Nuolat visą dieną arba bazilikoje, arba koplyčioje, arba aikštėje būdi kunigai ir patarnauja klausyklose, nes Šiluva, kaip liūdija ir kunigai ir čia vykstantys žmonės, yra ypatinga susitaikinimo, sutaikinimo atgailos vieta. Tiesiog čia žmonės atranda paguodą ir ramybę. Šiais metais tokia naujovė, kad atvykstantis piligrimai į Šiluvą nuo Raseinių pusės, keli kilometrai iki Šiluvos, prasideda takas, piligrimų takas su kryžiaus kelio stacijomis, kur kiekvieną rytą 9:30, pusė 10 ryte, seserys vienuolės, dėl to, kad švenčiame pašvestojo gyvenimo metus, laukia piligrimų ten pusė 10 ir lydi per tą mišką, per tą kryžiaus kelio stacijų, palydi tą maldą iki pat Šiluvos. Tiem, kas negali eiti tų kelių kilometrų per mišką, pusė 10 čia bazilikoje yra švenčiausiosios mergelės Marijos sena Marijos valandų malda, o taip pat bazilikos ligonių sveikatos koplyčioje, tokia nedidelė koplyčioje, kur yra greta presbiterijos, visą dieną vyksta švenčiausio sakramento adoracija. 15 valandą yra gailestingumo vainikėlis ir 3 kartus per dieną taip pat čia Šiluvoje meldžiamasi rožinio malda. Tai 11:15, 14 valandą ir 17 valandą. Taip kad bet kuriuo metu atvykę į Šiluvą iš tiesų galite įsijungti į tą maldą ar draugę bendruomeniškai, ar asmeniškai galite susikaupti maldai. Tie, kurie negalite, esate taip pat viešpaties laiminami tuomet, kai savo širdį ir maldą keliate į Dievą ten, kur esate. Thank you.
galima priminti, kad čia laida jau vyksta daugiau nei savaitę, nes prieš praeitą sekmadienį čia atėjo didžiulis maldininkų piligrimų būrys iš Kryžių kalno, kurie keliauja 3 paras, išeina kartu su savo ganytojų vyskupu Eugeniju Bartuliu ir 3 dienas atkeliauja čia į Šiluvą. Ir praėjusį sekmadienį popietį aikštėje buvo švenčiamos iškilmės kartu su jais ir sykiu pradėti atlaidų išvakarės. Rugsėjo 7-ąją yra taip pat ypatinga diena Šiluvai, nes tą dieną rugsėjo 7-ąją popiežius Jonas Paulius II lankėsi Šiluvoje ir ji čia minima kaip Jono Pauliaus antroji diena ir sykiu buvo pirmoji atlaidų diena, kuomet minėta policijos, valstybės sienos apsaugos ir priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos darbuotojų diena. Rugsėjo 8-ąją, kuomet bažnyčia švenčia liturgijoje Mergelės Marijos gimimą, čia Šilinėse švesta kariuomenės diena. Rugsėjo 9-ą, trečiadienį, kunigų diena, kaip įprasta. Buvo didžiulis būrys kunigų iš visos Lietuvos, iš įvairių vyskupijų ir net iš užsienio vyskupijų. Rugsėjo 10-ąją švesta katalikiškų bendruomenių diena. Penktadienį ypač gausiai susirinko piligrimai, nes buvo švenčiama ligonių, slaugytų ir medicinos darbuotojų diena. Na, vakar šeštadienį čia taip pat buvo daug piligrimų ir daug jaunų piligrimų, nes nuo penktadienio vakaro vyko ir Kauno arkivyskupijos jaunimo dienos, 100 jaunuolių susirinko Lyduvinuose, ten šventė, dalinosi, meldėsi ir paskui naktį ėjo į Šiluvą ir šeštadienį šventė čia Šiluvoje jaunimo. Ir taip pat tą pačią dieną švesta ir gyvenančių ne Lietuvoje tautiečių diena, jie taip pat įtraukiami čia į Šiluvos piligrimų maldas. Šie metai mūsų Lietuvai yra ypatingi, tad norime pakviesti dabar visus atlikti pasiaukojimo švenčiausiai mergeliai Marijai aktą. Visus, kas nori prisijungti prie šito akto, jį užbaigti kviečiame ištariant savo amen. Tiek čia aikštėje, Šiluvoje, tiek kur bebūtumėte televizijos radijo pagalba esantys su mumis. Dangaus ir žemės viešpatie, mūsų kūrėjau ir tėve, tu mums padovanojai žemiškąją tėvynę Lietuvą, kurioje su džiaugsmu švenčiame 25-asias atkurtos laisvės ir nepriklausomybės metinės. Tu leidai, kad joje pasireikštų tavo nuostabaus veikimo ženklai, kuriuos patyrėme per 1000 metų mūsų krašto gyvavimo istoriją. Mes ypač dėkojame už mergelės Marijos apsireiškimą vykusį Šiluvoje ir pakvietusi mus vėl garbinti mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Tai mums tapo padrasinimu labiau pasitikėti tavimi, negu mūsų suartais ir apsėtais laukais. Švenčiausioji mergelė Marija, mūsų dangiškoji motina, kai tik atgavome laisvę, čia Šiluvoje paukojame Lietuvą tavo ypatingam užtarimui. Šiandien vėl atnaujiname šį paukojimo aktą, dėkodami už 25 laisvės bei taikos metus ir prašydami tavo užtarimo Lietuvai šių dienų pasaulio neramumų sukuriuose, pasiekiančiuose mus iš rytų ir vakarų. Atiduodame tavo globai mūsų šeimas ir jaunimą, senolius ir vaikus, kunigus ir pašvestuosius asmenis, visus gyvenančius Lietuvoje ir už jos ribų. Gailestingumo motina, ypatingam tavo užtarimui pavedame sužeistus brolius ir seseris, kenčiančius nuo įvairiausių fizinių ar dvasinių išbandymų
lygų ar priklausomybių. Žinome, kad tik ypatinga Dievo pagalba ir tavo užtarimas mums gali padėti. Todėl į tavo gelbstinčias rankas atiduodame save ir savo žemiškąją tėvynę. Šiluvos mergelė, Dievo ir mūsų dangiškoji motina, kiekvienas iš mūsų kartu su šventuoju popiežiumi Jonu Pauliumi tariame, totus tuus, visas tavo. Priimk šį mūsų atsidavimo tau veiksmą, kad išsaugotume save dangiškai tėviniai, o mūsų mylimą Lietuvą atsakingam laisvės gyvenimui. Vardan Dievo, Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Melskimės. Te džiugoja Viešpatie šventomis paslaptimis gaivinama tavo bažnyčia, nes švenčiausios mergelės Marijos gimimas visam pasauliui buvo išganimo aušra ir viltis. Prašome per Kristų mūsų Viešpatį. Amen. Dar kartą kreipkimės į gailestingąją motiną. Atsimink, maloningoji mergelė Marija, jog amžiais nėra girdėta, kad apleistum bent vieną, kas bėga prie tavęs, šaukėsi tavo pagalbos ir prašosi užtariamas. Šitokio pasitikėjimo kupini ir mes skubame prie tavęs, mergelių mergelė ir motina. Mes einame pas tave ir būdami nusidėjėliai, su gailesčiu puolame prie tavo kojų. Tu įsikūnysio žodžio motina, nepaniekink mūsų žodžių, bet maloningai išgirsk ir išklausyk. O mano motina, dangaus ir žemės karalienė, apdovanota didžiomis Dievo malonėmis ir labiausiai išaukštinta virš visų jo rankų kūrinių. Tu viską, ko tik nori, gali iš Dievo išprašyti. Ir šioj vietoj, kur mes nusidėjėliai dabar klūpome, esame, prieš tavo stebuklingąjį paveikslą, tu daug kartų esi parodžiusi savo galę, duodama mums viltį būti tavo užtartiems. O galistingiausia ir galingiausia motina, ir dabar pažvelk į mus nusidėjėlius, sukur karštą savo sūnaus meilę Lietuvos vaikų širdyse, kad jie gyvendami taikoje ir broliškoje vienybėje, amžinai garbintų tavo sūnų Jėzų Kristų, ir pasirinktų tave ypatingą krašto globėją, o Marija globok ir gink mūsų tėvynę. Dar palaiminsiu visas devocionalijas, kurias turite įsigiję. Melskimės, Dieve, tavo žodžiu viskas pašventinama, tad palaimink šiuos daiktus, kad kiekvienas, kuris pagal tavo valią jais dėkingai naudosis, šaukdamasis tavo švenčiausiojo vardo, gautų iš tave sveikatą ir dvasinę globą. To prašome per Kristų mūsų Viešpatį. Amen. Šiais metais daug žmonių pasiruošė palydėti sužadėtinius į santuokos sakramentą. Tad kviečiame visus juos priešais altorių priimti baigiamąjį šios šventės palaiminimą Šiluvos šeimų dienos proga. Dar kartą visiems dėkoju, ypatingai apaštalų sosto atstovui, arkivyskupui Pedrui Lopes Kvintana už apsilankymą ir sveikinimo žodį, nencijai kardinolui, broliams vyskupams, kunigams, koncelebravusiems ir talkinusiems klausyklose, ortodoksų arkivyskupo Nokentijaus atstovui, liuteronų vyskupo Mindaugo Sabučio atstovui, Lietuvos Respublikos ministrui pirmininkui Algirdui Butkevičiui su žmona, visiems politikams, vyriausybės nariams, visuomeninio Lietuvos radio televizijos transliuotojo vadovybė ir bendradarbius, visos Lietuvos televizijos žiūrovus. Ačiū šventuose mišiuose giedojusiam Švento Arkangelo Mykolo bažnyčios kameriniam chorum Tedėjum, Kauno kultūros centro tautos namai mišriam chorui Diemedys bei jų vadovui Audriui Petrauskui, kraujusiam karinių oro pajėgų orkestrui, vadovas kapitonas Ričardas Kukulskis, ačiū universitetų rektoriams, katalikiškų mokyklų, vadovams,
seminarijų auklėtojams, vadovams, ačiū savanoriams, Marijos radijo klausytojams, visiems Šiluvos piligrimams. Marijos radiją paremti, taip pat katalikiško leidinių įsigyti, galite ten aikštės gale, kaip ir paremti statomų bažnyčių parapijas. Šiandien 18 valandą meldžiamės už įvairių sunkumų patiriančias šeimas. Rytoj dar kartą melsimės už politikų, švietimo ir kultūros darbuotojus. O dabar priimkite palaiminimą. Viešpats su jumis ir su tavimi. Garbė Viešpaties vardui. Dabar ir per amžius. Te padeda mums Viešpats. Dangaus ir žemės kūrėjas. Te palaimina jūs visagalis Dievas. Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Amen.